Labas rytas. Noriu parodyti, kur aš praleidau 4 naktį. Čia yra Zarasuose, pačiam miestelį, svečių namai. Einam apžiūrėti. Įsimiegojau gerai. Auštinės dar įdegęs. Kažkaip ne taip, akis baltas. Graži aplinka. Ten toliau matosi, nežinau, ar matot, Zarasų ežeras. Aš šiandien apsuksiu ratelį aplink Zarasus. Yra apžvalgos bokštas kažkoks, tai nuvažiuosiu pasižiūrėti. Didžioji sala, kurią rekomendavau būtinai aplankyti taip pat. Užlėksiu pasižiūrėti. Gerai, einam. Pagrindiniai turistai yra vokiečiai. Čia yra kitchen, valgykla. Pasidaryti maistą patiems galima. Mikrobangė, vanduo, stalai. Galima įsiskalbti, jeigu nori. Yra, tuoj pažiūrėsim. Tvarkingas tualetas. Dušai kitoj pusė. Lipam į viršų, parodysiu, kur miegojau. Šioj dvigulė lovoj, prabangiai. Čia yra 4 lovos. Jeigu tą dvigulę skaičiuot kaip dviems. Tai ir vaizdelis pro mano langą. Galima atvykti su kemperiu, su palapine į čia pasistatyti. Palapinė 6 eurai su kapeikom, lova 8 eurai. Wanted to build a home, get a house and write a song. I wanted to have a son, to plant a tree and grow it strong. I wanted to have a car, to drive you home and travel far. To talk till dawn, when the kids are asleep and we're alone. But it will never be true. You'll build a home without me, I'll build a house without you. And everything we've been through is less than by the picket fence between me and you. I wanted to be a wife, to tell you vows that last for life. Ačiū šitiems namams už nakvynę, o dabar važiuoju į apžvalgos ratą ir važiuoju į Didžiąją salą Zarasuose. Taigi aplankom, po to mano tikslas Stelmužės ąžuolas.
stabilizatorius man būtų ne pro šalį. Noriu perteikti tai, ką matau, tiems, kas nebuvo Zarasuose. Čia norėčiau gyventi. Iš tikrųjų, viskas yra. Viskas laisvalaikiai. Ir paplūdimio tinklinis, ir krepšinis, gera danga. Vandelenčių sportas neseniai, kaip minėjau, atsidaręs. Paplūdimys ten degintis. Apsilankykit. Zarasuose man išties patiko. Verta apsilankyti ir reikia tai padaryti, o geriausia su dviračiu. Dabar važiuoju prie Stelmužės ąžuolo. Niekada nebuvęs ir noriu jį pamatyti. Noriu pasakyti, iki pasimatymo Zarasams. Aš čia dar tikrai sugrįšiu. Pakeliu link Stelmužės ąžuolo, po dešinę pusę pamačiau, kad yra kažkoks takas. Paklausiau čia žmogaus, nes informacijos kaip ir nemačiau. Tai yra Kiečių takas. Pravažiuosiu juo taip pat. Breathe in, breathe out. Everything that makes you worry, just forget about. Let the warm raindrops touch your face. Kiss your eyes and lips and veins. Feel your legs give out, take you higher. Way close to them blue skies. Breathe in, breathe out. Walk with me, tell me a story, let it all out. Breathe in, breathe out. Everything that makes you worry, just forget about. Been walking all over this place in my mind, digging deep, trying hard, here's what I found. Light shines through the hearts of the ones you love. Breathe out. Walk with me, tell me a story, let it all out. Aplankiau dar vieną objektą, kurio nebuvau matęs, tai yra Stelmužė. Stelmužės kaimelyje, Stelmužės ąžuolą.
Na, o dabar trauksim panašu, kad link Rokiškio. Vėl sugrįžau į mano mėgstamą kelią. Visgi sodyboje esantys žmonės privažiavau, reikėjo vandens, šiandien karšto, 25 gal laipsniai. Ir atkalbėjau, kad nevažiuoti šituo keliu, nes iki ežero, sakė, dar va, toks kelias, o po to pievos, nevažiuotas. Ir gali būti sudėtinga, gali tekti dviratį varytis kokią 10 kilometrų. Na, žodžiu, paklausiau ir apsisuku vėlgi pro ąžuolą ir važiuosiu kitų kelių. Keletas pakilimukų buvo neblogų. Pasukau dabar Obelių link, o po to Rokiškis. Pakeliui į Rokiškį sustojau papietauti, nors jau 5:30. Šiandien daug kilometrų važiavau žvyrkeliu, miško takeliais pro regioninį parką. Šuniukas, kuris norėtų taip pat papietauti su manim. Turiu ir kiaušinukų, ir sviestuko, ir duonytės, ir lašinukų, ir agurką. Žodžiu, va, mano maistas, pavalgysiu ir toliau į kelią. Šiandien norėčiau Rokiškį pasiekti ir reikia nakvynę galvot, kur nakvosiu šią naktį. Šiandien pietauja su manim toks fainas draugas. Labas. Nebijok, aš tau kai ką turiu. Ateik, nebijok, tu toks gražutis, ateik maža. Ateik. Nu, bijai? Koks tu gražutis, ateik. Nu, imk. Čia tavo. Privažiuoja žmonės, tai jis mielai va taip prieina, atsisėda ir taip šarina. Bagaila, duosim dar. Vis tiek aš mėsos nelabai noriu. Duosim šuniukui. Kiaušinio tai neduosiu. Ateik, nebijok. Va, ateik. Ne, ateik. Imsi iš rankos. Ateik. Bijo net paimti. Nu, imk. O. Nori dar ko nors? Lašinukus tau jau atidaviau. Žinai, ko aš tau užtepsiu sviesto ir duonos? Valgysi? Man patinka sviestas su duona. Turiu kaimiško. Ai, pasidalinam, ne? Nu, tau pusė reikės ir man pusė. Aš tau padėsiu? Va. Ateik. Kanas. Nevalgai? Sviestą valgai, o duonam tau nelabai. Ačiū tau už kompaniją. Pakeliui į Rokiškį atvykau ir dar vieną lankytiną vietą. Tai Sartų ežero apžvalgos bokštas.
Lipsim. Žinoma, lipsim pasižiūrėti. Na, laiptais aukštyn. Kol kas tik pirmojo aukšto apžvalgos aikštelė. Lempam tolyn. Antrasis aukštas yra ir suoliukas, kam pasidaro bloga. Šiaip aš irgi iš tų žmonių, kur bijau aukščio. Aha. Matosi ežeras. Okay, lipam aukštyn. Trečias aukštas, bet dar ne paskutinis. Ir iš čia jau atsiveria tikrai gražus vaizdas. Gerai, lipam į paskutinį aukštą. Rankos dreba, kojos dreba. Nulipti bus visai smagu. Taip. O čia tai vaizdelis. Gerai, draugai, perimetru apeisiu. Vėlgi kamera to neatspindi. Gal čia palapinę atsinešti ir pernakvoti čia naktį? Fantastika. Kažkas savo spynelę prikabino. O, saulė. Kaip meilė ženklą. Įspūdinga. Geras vanduo. Didžiausias minusas – uodai. Jų čia masė šiuo metu. Štai aš po lengvo dviračio pasiminimo meluoju. Nebuvo lengva šiandien. Šiandien tikrai nebuvo lengvas. Bet buvo labai vaizdingas, labai pakrovė emociškai. Šitos vietos nuostabios.